ramybės sodai. Pavasarį sušvinta žibutės ir plukės. Grįžkim atgal. Nes gal jau prieš keletą šimtmečių ne tuo keliu pasukom. Prarasdami, kas tikra. Kurgi, sakau, pasaulyje yra tauta, tokia prasta ir niekinga, kad neturėtų šių trijų savų ir įgimtų dalykų. Tėvų žemės, papročių ir kalbos. Visais amžiais žmonės kalbėjo savo gimtąją kalbą. Ir visados rūpinosi ją išlaikyti, turtinti, tobulinti ir gražinti. Nėra tokios menkos tautos, nėra tokio niekingo žemės užkampio, kur nebūtų vartojama sava kalba. Kas per keistenybės būtų tarp gyvulių, jeigu varnas užsimanytų suokti kaip lakštangalą? O lakštangalą krankti kaip varnas. Ožys staugti kaip liūtas. O liūtas bliauti kaip ožys. Dėl tokio savo būdo pakeitimo pranyktų savitumas, beveik pranyktų ir tokių įvairių gyvulių esmė ir prigimtis. Jeigu toks gyvulių paikumas sukeltų tarp jų tokį sąmyšį, tai galime įsivaizduoti, koks sumišimas ir netvarka kyla, kai žmogus dėl kitos tautos kalbos savo gimtąją kalbą visiškai paniekinęs, tai pamėgsta svetimąją. Užmiršdamas savąją, kurią Dievas ir gamta liepia kalbėti. Lyg pats būtų ne to krašto ir kalbos. Ne žemės derlumu, ne drabužių skirtingumu, ne šalies gražumu, ne miestų ir pilių tvirtumu gyvuoja tautos, bet daugiausiai išlaikydamos ir vartodamos savo kalbą, kuri didina ir išlaiko bendrumą, santaiką bei brolišką meilę. Kalba yra bendras meilės ryšys, vienybės motina, Pilietiškumo tėvas. Valstybės sargas. Sunaikink ją. Sunaikinsi santaiką, vienybę ir gerovę. Sunaikink ją. Užtemdysi saulę danguje. Sumaišysi pasaulio tvarką. Atimsi gyvybę ir garbę. Kas išsklaidė ir išvaikė tuos, kurie pastatė bokštą iki pat debesų, norėdami išgarsinti savo vardą? Kalbų nesantaika. Kas daugiausia pradėjo kovas, maištus ir sukilimus pasaulyje? Kalbų skirtingumas. Visos nesantaikos tarp tautų, visi šmeižtai, vienos tautos niekinimas kitos, visa tai kilo iš kalbų skirtingumų, kaip iš visokio sąmyšio šaknų. Visą tai sakau ne tam, kad smerkčiau kitų kalbų mokėjimą ir vartojimą. Tai visados visų žmonių buvo ir tebėra vertinama ir giriama. Aš tik tai smerkiu mūsų gimtosios kalbos apleidimą, ko ne išsižadėjimą ir baudėjimas ją. Duok Dieve, kad mes laiku apsidairytume ir iš to praradimo kada nors prisikeltume. Jei tauta turi sielą, tai ta siela ir yra kalba. Juk jie kalbame, skaitome, klausome. Net ant žaizdos žodis gula. Ir tuomet nebe taip skauda, juk guodžiame žodžiu. Plyšta širdis atsisveikinant, bet užtat turime gražų žodį Sudie. Tik
neduok Dieve, jei šį gražų žodį ištarsime savo kalbą. Vis dėlto, mūsų kalba visame kalbų būryje yra išskirtinė, nes ji per stebuklą išliko. Juk ji buvo paniekinta valdovų didikų, jie nekalbėjo lietuviškai. Kalba buvo išsaugota kaime, kuris dabar irgi nyks. Tai kasgi ją saugos? Kalba niekada nebus visavertė svetimoje aplinkoje. Ji tebus naminė kalba. Nunyks jau 3 kartoje. O neliks kalbos, neliks tautos. Tai kokiais žodžiais tarsimės, guosimės? Svetimais. Tad ir gyventi teks besieliams. КРЦ, СДЖ, СНД. Омга! КРЦ! АТВ. ДВО, короче, СДЖ, Молодец. Ну супер, окей? Типа. ДВО, Кешил стру. Шел, Т, Шир, кешил. Креш. Baisu. Repuojame kaip karklynų švirkliai. Tada tokia tyla. Tokia tyla tada. Tada tyla tokia. O žmonija, Dievas, liūdesys, žmogus nuosavą sielą spardo nuosavais batais. Iš senų kalendorių. Laikraščių, Iš vadovėlių, diktantų, Pavasarį dar ugnį. Iš sudaužytų stiklų. fortepijonų, Šeimininių fotografijų. Iš veidrodžio rėmų. iš negyvų paukščių, už miesto dar šiukšlės. O iš žmonių, niekinančių savo kalbą. Ką man daryti? Ką man dabar daryti? Sėdžiu. Ir ši tyla man nieko gero nesako. kurgi, sakau, pasaulyje. Nėra tokios menkos tautos. Kalba yra bendras meilės ryšys. Sunaikink ją, sunaikinsi santaiką. Duok Dievę, kad mes laiko apsidairytume. Dieve, kaip skauda širdį, kai naujasis lietuvis gimtąjį žodį mindu. Toks menkas pasijunti, toks pažemintas, te galintis paimti tą žodį ant rankų, priglausti prie širdies ir glostyti. Glostyti tikėdamasis, kad jis dar kaip nors atsigaus, kad pas jis vėl mylimas ir reikalingas. Man skauda širdį. Ir man skauda širdį. Man irgi skauda. Ir man. Man skauda širdį. Ir man skauda. Man skauda širdį. Ne tuo keliu pasukom, prarasdami, kas tikra. Štai kaip viskas yra. Štai kaip viskas yra. Štai kaip viskas yra. Aš ėjau, vėl grįžau ir grįžau. Sugrįžau iš tenai, neradau. Neradau, dėl ko išėjau.
vėl ėjau. Kad surasčiau, dėl ko išėjau. Aš iš čia išėjau ir ėjau. Vėl ieškoti, dėl ko išėjau. Nerandu, nerandu, nerandu. Čia sugrįžęs, dėl ko išėjau. Čia nėra, čia nėra, čia nėra. Netiesa. Čia yra. Čia yra, Čia yra. čia yra. Čia yra. Čia yra. Nes aš mokysiuos gimtosios kalbos dvasios šaknų. Ten, kur gyslotos gluosnių šaknelės susipynę su vingriomis beržų šaknimis. Mokysiuos šiapus ir anapus prievartai išaugusios sienos absurdiško rūmų. Nesirūpinkim rytdieną. Bus keičiami pinigai. Rytdiena pati savim pasirūpins ir atseikis aštriausiais žiedais. Niekas pamirštas nebus. Rūpinkimės tuo, kas tikra.